teisėjų kolegija nusprendžia Marijaną Taraškevičių pripažinti kaltu ir paskirti jam bausmes. Bausmes subendrinės teismas skyrė Marijanui Taraškevičiui subendrintą bausmę 12 metų laisvės atėmimo ir 200 amgalų, tai yra 7532 eurų dydžio bauda. Taip pat vadovaudamasis Baudžiamojo kodekso 63 straipsnio 9 dalimi paskirtą bausmę subendrinti su Vilniaus miesto apylinkės teismo 2014 m. lapkričio 18 dienos nuosprendžio bei 15 metų kovo 16 dienos nuosprendžio paskirta bausme iš dalies sudedant ir galutinę bausmę Marijanui Taraškevičiui paskirti 13 metų ir 6 mėnesius laisvės atėmimo ir 200 MGL dydžio, tai yra 7532 eurų bauda. Vadovaujantis Baudžiamojo kodekso 66 straipsnį paskirtos bausmės laiką, Marijanui Taraškevičiui skaityti laiką, atliekant laisvės atėmimo bausmę pagal Vilniaus apylinkės teismo 2014 m. lapkričio 18 dienos nuosprendį bei minėtų nuosprendžių įskaityta laiką esant suimtų bei išbūta Rokiškio psichiatrinėje ligoninėje ir Utenos ekspertinėje skyriuje. Dalyje nusikalstamų veikų išteisinti, nes nepadaryta veika turinti nusikaltimo ir baudžiamojo nusižengimo požymių. Taip pat eilėje veikų pripažinta, jog Marijano Taraškevičiaus veiksmuose yra nusikaltimų požymių, tačiau byla nutraukiama. Teismas nusprendė nutraukti suėjus apkaltinamojo nuosprendžio priėmimo senaties terminui. Taip kardomasias priemonės, dokumentų paso paėmimą ir 5000 eurų užstatą iki nuosprendžio pradėjimo, vykdyti dienos palikti nepakeistas, po to jas panaikinti, 5 eurų užstatą grąžinti jo davėjams, Agatai Taraškevičiui ir Valentinai Taraškevičiui. Vincentą Mačiulaitį pripažinti kaltu ir paskirti jam bausmę. Ir subendrinus bausmes apėmimo po to dalinio sudėjimo būtų su kitomis bausmėmis paskirti Vincentui Mačiulaičiui galutinę bausmę dėl šių veikų 13 metų laisvės atėmimo ir 200 MGL, tai yra 7532 eurų dydžio bauda. Taip pat paskirta subendrinta bausmė, subendrinti su Panevėžio apygardos teismo nuosprendžiu pakeistų Lietuvos apeliacinio teismo 2016 m. lapkričio 25 dienos nuosprendžiu. Taip pat paskirta 18 metų gegužės 31 dienos Panevėžio apygardos baudžiamojų įsakymų paskirta bausmė iš dalies sudedant ir paskirti Vincentui Mačiulaičiui galutinę bausmę 14 metų ir 10 mėnesių laisvės atėmimo. Taip pat nuspręsta įskaityti laiką iš būtą sulaikytų bei suimtų. Tai Vincentui Mačiulaičiui paskirta kardomąją priemonę 80 tūkstančių litų, tai yra 23 169 eurų ir 60 centų perduoti valstybei, kadangi Vincentas Mačiulaitis po kardomosios priemonės paskirimo padarė naują nusikalstamą veiką. Taip, tai teismas išnagrinėjęs bylą priėmė sprendimą, nustatė nusikalstamo susivienijimo požymius ir pripažino, jog Marijanas Taraškevičius ir Vincentas Mačiulaitis susitarė, organizavo ir vadovavo nusikalstamo susivienijimui nuo 2007 metų vidurio iki 2011 metų lapkričio 23 dienos
nusikalstamas susimienimas veikia Lietuvos Respublikoje, Latvijos Respublikoje, Baltarusijos Respublikoje, Rusijos Federacijoje, Niderlandų karalystėje. Pagrindinė veika, kurią užsijėmė minėtas susivienimas, buvo neteisėtas disponavimas akcizais apmokestinamomis prekėmis, cigaretėmis, jų kontrabanda, tai buvo pagrindinė veika. Taip pat buvo nustatytas vienas epizodas dėl neteisėto disponavimo pirmos kategorijos narkotinių ir psichotropinių medžiagų pirmtakais, tai yra preskursoriais dideliu kiekiu. Taip pat buvo nustatyta nusikalstamo susivienimo veikloje, buvo sukurstyti daryti nusikalstamas veikas valstybės tarnautojai, piknaudžiauti tarnybą ir taip, tai į nusikalstamo susivienimo veiklą su skirtingais laikotarpiais buvo įtraukti asmenys, kurie pripažinti dalyvavę nusikalstamo susivienimo veikloje, atliko atskiras funkcijas. Taip pat buvo pasitelkti nusikalstamų veikų darymui asmenys, kurie nepriklausė nusikalstamam susivienijimui. Teismo pagal nustatytas faktinės aplinkybės dalyvavo ne tik asmenys, kurie šioje byloje buvo kaltinamieji, tačiau ir asmenys, kurių iki teisminiai tyrimai buvo atskirti į atskirus iki teisminius tyrimus. Teismas pasisakė dėl maždaug virš 70 asmenų dalyvavusių nusikalstamoje veikoje. Taip pat nustatyti pareigūnai teikia informaciją nusikalstamo susivienimo nariams. Tai teismas sprendė, jog pagal organizuotumo lygį, tai yra nusikalstamo susivienimas. Taip, tik spręsdamas dėl paties pavojingumo kaip nusikalstamo susivienimo ir skirdamas bausmes, teismas atsižvelgia, jog išimtinai buvo veikla susijusi su neteisėtų disponavimo cigaretėmis, kontrabanda, tai yra nebuvo ginkluotas susivienimas, nebuvo jų nariam taikomos jokios fizinis ar psichologinis smurtas, tai taip pat skirdamas bausmes atsižvelgė tuo aspektu į šio nusikalstamo susivienimo pavojingumą. Taip ir skirdamas bausmes, teismas atsižvelgė į tai, jo procesas iš tiesų šioje byloje užsitęsė labai ilgai, tiek iki teisminėme tyrime, tiek teisminis nagrinėjimas vyko nuo 15 metų, tai tiek pagal Europos žmogaus teisų teismo praktiką, tiek Lietuvos aukščiausiojo teismo praktiką. Teismas sprendė, jog daugelio kaltinamųjų atžvilgių tikslinga taikyti baudžiamojo kodekso 54 straipsnio 3 dalį, tai yra skirti mažesnės bausmės, nei numato įstatymas, arba skirti bausmės, kurios nenumatytos sankcijoje už pagal straipsnių, už kuriuos buvo kaltinamieji nuteisti. Taip pat teismas skirdamas bausmės atsižvelgė į tai, jog dėl asmenų, kurie jau iki teisminio tyrimo metu davė išsamius parodymus, padėjo atskleisti nusikalstamas veikas, detaliai davė paaiškinimus, tai
padėjo ir iki teisminio tyrimo pareigūnams ir teismui nustatyti tikrąsias faktines nusikalstamų veikų aplinkybės, taip pat ir nusikalstamo susivienijimo pripažinti organizatoriais ir vadovais, tiek Marijanas Taraškevičius, tiek Vincentas Mačiulaitis. Mačiulaitis buvo pripažinęs ir iki teisminio tyrimo metu, tai kitas vadovas ir organizatorius, Marijanas Taraškevičius, taip pat pripažino kaltę dėl visų veikų, išskyrus, kaip ir visi kaltinamieji, nurodė, kad nepripažįsta arba negali pasakyti savo pozicijų dėl nusikalstamo susivienijimo. Taip pat teismas atsižvelgė į tai, jog pakankamai ilgą laiką, tai yra 10 metų, kaltinamųjų atžvilgių buvo taikomos ir kardomosios priemonės, ir užstatai, jie buvo suimti, buvo kardomajame kalinime, buvo taikomos jo turto vaikino nusavybės teisų apribojimai visą šį laiką. Bylos nagrinėjimas tęsėsi ilgai. Tai atsižvelgiant į visą šį kompleksą aplinkybių, teismas ženkliai mažino bausmes arba skyrė švelnesnės bausmes, nei numato įstatymas. Taip pat buvo patenkintas mokesčių inspekcijos ieškinys pagal bylos duomenis. Teismas nustatė, jog dėl mokesčių nesumokėtų mokesčių valstybei buvo padaryta daugiau nei 6 milijonų eurų nesumokėtų mokesčių, nesumokėtų mokesčių pavidalu. Taip ir jau kaip buvo minėta, teismas konfiskavo tiek vilkikus, tiek puspriekabės, tiek priemonės, kuriomis buvo vežamos cigaretės, taip pat piniginės lėšas, kurios tas paskaltinamuosius toje dalyje, kur nustatė, jog tai yra nusikalstamos veikos priemonės, nusikalstamos veikos rezultatai. Kitoje dalyje teismas sprendė gražinti daiktus areštuotus kaltinamiesiems, kadangi, kaip minėta, nebuvo nustatyta, jog jie įgyti iš nusikalstamų veikų. Taip pat teismas išsprendė kitus klausimus. Taip, tai trumpai būtų tiek. Ačiū.